¿Qué onda, compañía? Velocho Pablo Shuri prestato. Lego Shorty. Tin, tin, tin. 5, 4, 3, 2, 1. Action, motherfucker. Velis, turiu ilgai laukti. Čia šitoj stotelėj. Kiekvieną valandą, ant kurio jos guli girtas Spidermanas ir kažkoks kompiuteristas. What is love, love, love? They don't hurt me. O, pagaliau, jie šiek mat atvažiuoja. Pagaliau, kur tu šlaisteisi, tu? Gaidi! Puny, aš dirbu savo darbą, aš beje atvykau iš Meksikos, kur daug kas reikia. Taigi man jūsų riksmai nerūpi. Aišku. O ne, trakas mirčius. O, Haris Šūderis. Kaip tu drįsti mane įžeidinėti su savo tokiom kalbom? Tu. Nors aš trakas mirdžius ir neturiu jokios teisės. Mes kovosime ir pažiūrėsime, kas laimės. Kas po to galima bus atkerėti. Aš irgi. Vemelus taškytus. Drakonus verstus. Šazam. Fū, aš pavirtau į drakoniuką. Fū. Aš aptaškytas vemelais. Šuniuk, ieškok degtinės. Au. Ponas Grilė. Kas čia po velniais buvo? Ponas Grilė. Taigi, ačiū, kad žiūrėjote. Nepamirškite laikinti ir subscribe'inti. Kol kas tiek šortų bus daugiau, nebijokit. Šortų ir... Aš su jumis atsiveikinu. Bye bye. Taip pat ir šitie du televizoriai.